Sporto entuziastai sausio 13-osios aukas žuvusius laisvės gynėjus pagerbė bėgdami gyvybės ir mirties keliu. Pagarbos bėgimas pirmą kartą buvo surengtas 1992 metais ir nuo tada vyksta kasmet. Tradiciškai renginys pradedamas Antakalnio kapinėse žuvusių už Lietuvos laisvę kovotojų pagerbimo ceremonija. Šalies regiono atstovai, bėgimo organizatoriai ir svečiai padeda gėlių ant žuvusiųjų gynėjų kapų. Žmonės tokiu būdu išreiškia savo pagarbą tiems įvykiams, tiems žmonėms, kurie principe apgynė mūsų nepriklausomybę ir tai jau istorinis faktas ir svarbiausia, kad jis liktų mūsų prisiminimuose, ne tik tai, kad prisimintų tie, kurie dalyvavo, bet ir tie, kurie dar nebuvo gimę. Ir šiandien džiugu, kad yra labai daug jaunimo, būtent žmonių, kurie nedalyvavo dar tais laikais, bet jų būtent sąmonėje yra taip kaip natūralus dalykas, kaip reikšmingas dalykas įvykis. Be abejo, tai buvo ir išlieka istorinis įvykis ir lūžis. Lūžis ne tik tai valstybingumų prasme, kad struktūroje galbūt dar nebuvo tais laikais taip labai suvokiama, bet kad lūžis viduje, tai tikrai tas dalykas išliko. Ir mes tapome kiti, tampame kiti, tampame laisvesni ir turbūt pakantresni vieni kitiems. Ir svarbiausia, kad mes kartu kurtumėm tam mūsų bendrą valstybę, bendrą Lietuvą ir visiems būtų gerai čia. Ačiū, kad šiandien paminėjome mūsų turbūt didžiausių vyrų ir merginų auką už Lietuvą, už šį gyvybės kelią, kurio jūs tik pabėgsite. Manau, kad jie mums parodė ne tik gyvybės kelią, jie mums parodė gyvenimo kelią, jie mums parodė laisvės, demokratijos kelią. 4,5 tūkstančio dalyvių, tarp kurių svečiai iš Latvijos, Estijos, Didžiosios Britanijos, Airijos, Lenkijos, Jungtinių Amerikos valstijų, Prancūzijos, Azerbaidžano, Belgijos, Bulgarijos, Vokietijos, Suomijos, Rusijos, maždaug po valandos įveikė 9 km atstumą ir pasiekė televizijos bokštą. Bėgime gyvybės ir mirties keliu dalyvavo nuo mažiausių iki garbaus amžiaus sporto entuziastų. Čia nesiekiama išaiškinti nugalėtojų, tačiau apdovanotos gausiausios komandos. Pirmoji vieta atiteko kariams. Beveik 1300 dalyvių buvo iš Lietuvos kariuomenės sausumos pajėgų. Tarp sporto klubų, pripažintų gausiausiai dalyvavusių, tapo klubas Fokus. Jam atstovavo 59 dalyviai. Visi bėgikai apdovanoti atminimo medaliais. Kadangi aš dalyvavau visuose tuose įvykių, sausio 13 tas nesibaigė buvo, po to dar ir laidotuvės, ir po to ir budėdavom naktimis, ir netgi rūpjūčio pučiu, nebuvau atitrūkęs nuo tų dalykų ir sužinojau, kad jau sekančiais metais antrais bus organizuojamas bėgimas pagerbernotas organizautoje. Aš dirbau Plastoj ir ten buvo vyrukų, kurie bėgiojo, va taip ir mes jau tą pirmą bėgimą jau taip laukėm ir kūrim beveik tą pirmą bėgimą. Jūs dalyvavote pirmam bėgime, ar ne? Tai, bėgimą, aš jūs dalyvau pirmam bėgimą vien, tai galbūt todėl, kad vienas dalykas buvo bėgikas ir norėjau prisidėti savo bėgimu prie jų pagarbos. Nes vat, kiekvieną kartą prabėgus, nu, kažkaip tai pajunti dvasiškai tą kažkokį pakilimą tokį, net kartais, kai prisiminė, net ir grudulys paima tos įvykius visus prisiminė. Aš tai buvau prie bokšto. Nu, paskui, žinoma, ir prie Seimo dižiūrodavom. Saugiau parlamentą. O dabar į bėgimą kaip įsijungėte? Tai jau 15 metų bėgiau. Kodėl? Nu, dėl to, kad tokia data, kad reikia, kad visi žinotų, kad nepamirštų tokią tragediją, kur buvo. Gal galite išduoti, kiek jums metų yra? Nu, jau 2 mėnesiai 73. O sakykite, tai pagal profesiją, kur, ir kur jūs dirbote dar prie mūsų? VGTU, Vilnius gynimo technikos universitetas. Ir pagal profesiją kas esate? Matematikas. Vis tiek yra atmintis šitų įvykių ir vis tiek galvoju, kad reikia šitaip, tai būdas pagerbti žuvusius už Lietuvos laisvę, gynėjus. Taip, ir pats aš, reiškia, tais metais buvau prie parlamento
ir pastoviai reiškia, būdėdavau viską ir jau, tos įvykiuose dalyvau. Na, 91 metų sausio 13 dieną aš buvau prie parlamento, reiškia, su draugais buvome. Ir mes išgirdome tenais, išgirdome prie parlamento jau iš šitos pusės, iš televizijos bokšto, išgirdome nu, sprogimų šaudimą ir, ir paskui sužinojome po kelių valandų, reiškia, kad kažkiek kas įvyko. Labai didelė vienybė buvo, žmonių didelė vienybė buvo. Iš karto kitą dieną po tų visų įvykių buvo pradėtos statyti pastiprintos barikados prie parlamento rūmų, irgi dalyvau tada. Va, tai visą tai atsimenu puikiai. Prie Vilniaus televizijos bokšto memorialinės sienos menančios tų 91 metų tragiškai sausį, gėlių padėję renginio dalyviai pakvietė saugoti laisvę.